Kartą gyveno du draugai. Jie susipyko ir kariavo. Radijas. Nu, nes... Draugiškų vaikų karas. Vaikų karas, ai. Žudykas. Pasena antras dublis. Ketvirtas dublis. Ketvirta scena, pirmas dublis. Einu apiešti valgyti. Aš pažaisiu. Ką? Pažaisi? Jeigu reikėjo sakyti, aš padarysiu tvarką. Ne. Šešta scena, pirmas dublis. Ne. Aš štai atnešiu parankų. Kur sausainiai? Ne, atnešiu iki praeitą kartą. Aš tavo atnešiu sausainio. Aš tavo atnešiu popus. Ta scena pir antras dublis. Atnešiu valgyt. Ta scena pirmas dublis. Nu vat, jink, baranką aš tu duosiu, kad net turėtum ką valgyti. Užsibalankim, tu negi. Rau! Tu gal išprotėjai, matai, aš visada tavo pusę tvarkau. O ne valgai mano maisto ir tu man atėsi kažkokių pupų kopūstų, aš jų nemėgstu. Aš sakau, barankų man atėsku, aš tu netėčiau susainių, stokit, aš visada tavo atėšu susainių. Ta scena antras dublis. Kodėl? Kodėl tu čia viską išvartėjai, ką? Aš šitą turėjau mes blanką. Ta scena pirmas dublis. Tu sausainis. Devinta scena, antras dublis. Tu sausaini, banani. Kodėl vėl sausaini? Devinta scena, trečias dubis. Tu balanka iš popo. Ką nusišneki, sausainiai geresni. Ir nekelti taip dėmesio į mano netvarką, jinai puikiai. Esk netvarka. Kodėl turėčiau? Žinai ką, užkrisai. Rytoj, mes apu... Susigaunam, atsiprašau. Devinta scena, ketvirta scena. Devinta. Kokia dar ketvirta? Nu gerai, ir toliau ten. Nu ta scena, ketvirtas dublis. Tu balonka iš popo. Esk daiktas. Kas čia per dalykas? Esk baronka, sakyk. Esk barankas. Aš susimaišiau, kadangi Mikas jūsų galvokyvojo, ką tada jūsų. Žiūrėjau, nenustojai filmuotis, pasimečiau kas. Sena penktas dublis, nu ko jūs žvengi? Viskas, dabar pradėk dar kartą. Nu gerai, devinta sena penktas dublis. Tu balanka, popo, užknisai mane. Ir nekaip dėmesio į mano anetą.